Sveiki visi, čia su visais matas, arba kitaip Mr. Kantė, ir šiandien 9-asis Zeraus epizodas. Taigi, dėsim tradiciją, rodom žmonės, kurie norėjo patekti video. Šį epizodą atsirado šiek tiek daugiau žmonių, tai aš truputį pašnekėsiu, tai tegu jie pasidžiaugia šlovės akimirką. O dabar grįžtam prie savo herojaus. Taigi, aš 95 lygio, pasikėliau savo įgūdžius daug. Na, planavau daryti video, kai pasiekiu 95 lygį, bet apsižioplinau. Tai jau 4000 per daug turiu. Paskui Rembo jau 23 lygio, slėptuvę toliau plečiu. Ir manau, šiandieną mes užbaigsim tą heroizmo užduotį Purvino miesto centre. Ir bandysim sėkmę antrą kartą kazino, nes pirmas kartas taip nuvylė. Šį kartą nebus 20 sukimų, pabandysiu surinkti žetonų 10 sukimų, nes dar turiu 9. Ir manau, gal pavyks ką nors laimėti. Nes, kaip sakau, praeitas kartas buvo tiesiog šlamštas. Man kompanionų labai reikia. Va, turiu 9 sukimus, bandysiu 10 gal. Ir va, trūksta vieno prakasto obolio, iki kol galėsiu įvykdyti heroizmą užduotį. Pala. Kaip tai čia tokios blogos misijos. O, gerai, tragedija misija, bet nesvarbu. O, dabar galim dar dvi kovoj sukovot. Vajot. Nu, kas čia yra? Va, pagaliau. Gerai. Puolam narkomaną. Beje, pasirodo, praeitam epizode. Turbūt matėt, pamiršau paminėti, kad naujas narys yra Skaterboy ir vis dėlto ten su tuo asai akauntu kažkas buvo, jis buvo liktais tarsi pavogtas, nors asai pats atidavė tuos duomenis turbūt, tai asai susigražino savo akauntą ir išėjo iš mūsų komandos, gaila aišku, bet bent jau zone pasiliko, tai praradom stiprų narį, bet nieko gal. Dabar galim treniruoti kokią padaryt, pala, ai beje, pasikėliau čempionų 3 lygą ir dabar man duoda per stiprius varžovus. Aha, tai tenka vis prakišinėt, jau, nu, kokius du kartus prakišu ir vieną kartą pavyks laimėt. Nors pala, gal, galiu pakeisti priešininką, susitiksim po reklamos. Gerai, reklama baigėsi, pakeičiam priešininką ir... Gerai, gaunam karo vienas. Užsidėsiu gerus vaidinus, kurie čia, kiaušiniai. Balti stalo teniso kamuliukai, čia ne kiaušiniai, o jėtus. Gerai, pala, ai, da 12 minučių, visai kvailas. Ką aš čia ketinu daryt? Ai, labai daug ai pas mane, bet šešta, mes vis dar šeštoj vietoj, nepavyko buvo pasivyt, buvo tiesiog pabėgo, bet bent jau Eldorado išlaikam savo užnugaryje. Gerai, šita tragiška misija baigėsi. Nagi, gal, nei kazino, nei obulio, labai smagiai. O, gerai, tiksliau, ne, gerai, ką aš išneku. Galim treniruoti pradėti. Kurią čia paėmus proto vertingiausia. Aha, proto, gerai. Ką čia paėmum šitą gal kovą, nes žinau, kad kovo 100% laimėsiu. Gerai, gaunam vieną proto. Dar kartą įmų kovos misiją. Dar vienas proto, gerai. Nu ir dar kartą kovos misiją. Ir šį kartą proto negaunam, dar reikia 159 taškų. Gerai, sugrįšim kiek vėliau. Iš parduotuvės pastaruoju metu nieko gero negauna apskritai. Nes jau daiktai pasenę. Kaip jau rodžiau, bet pilnai neįsigilinau, tai patobulinau atakobotų fabriką truputį. Dabar tobulinau begalinių žinių laboratoriją, kad dar daugiau patirties gaučiam. Paskui išsikasiu vietą ir pasistačiau kovos boto tobulinimo vietą, tai dabar atako botai. Trečią lygą. Na jau ketvirtą. Ketvirtą lygą skaitosi. Turbūt ketvirtą. Dar buvo tai iki 8 lygą pakėliau. Tai reikės tarpininkavimo centro tobulintas. Brangu jau darosi. Darbo buvo tai sugišau 300 tūkstančių pinigų, tai... Gerai, galim truputį pratęsti treniruoti. Dar užpuolam sunkia... Kaip čia, sunku kovos parengties pratimą, va kaip jie vadinas. Gerai, 76% jau. Beje,
finišuosiu turnyrą su maždaug 1 300 000 patirties, tai čia man, kaip man, tai labai geras rezultatas, sakyčiau. O dar turim Nermį šalia. Ai, beje, kodėlgi nepareklamuosiu Nermį. Nermis susikūrė YouTube, tai galit pasižiūrėti Nermis į tą. Jis irgi gal kils zeroaus video, tai padėkit jam. Gerai, liko kiek čia? 50 kelios sekundės, sugrįšim, kai baigsis video. Oi, ne. Kai baigsis misija, ne video. Gerai, misija baigėsi. Oi. Laimim. Nu, gal pagaliau kazino arba obuolys. Gerai, obuolys, aišku, ir kazino reikia, bet bent jau obuolį. Galėsim užbaigti misiją, gausim epinį daiktą. Aha, iki dvikovos dar 3 minutės. Bandysiu trečią dieną iš eilės 50 dvikovų padaryti. Šiandien 3 spurgas galima gauti. Pala, aš buvau 21 vietoj, o vis dar esu 21 vietoj gavęs turnyre, tai sugebėjau daug dvigubų padaryti. O Nermis šalia manęs. Paskui, ai, nu tai sakiau, mes šeštoj vietoj. Kas čia? O, 13 komandų atsirado. Įdomi. Aišku, jie vos pateko, bet begėdžiai ir toliau dominuoja visam pasauliu. Nu, šitam penktam pasauliu, ne visam pasauliu. Pamiršau paminėt, turim du naujus narius. Kažkaip užsimirštu. Atėjo Jefcė. Ai, tris naujus narius. Armandas 179. Ir MSI. Jėga kokia. Panašiai kaip mano. Gerai, kiek čia 15 sekundžių, palaukim. 2 sekundės lieka. Laimim, vėl gaunam obuolį, gerai. Įvykdom heroizmą ir gaunam net negaunam pliusinio daikto. O, 500 energijos reikia išleist. Gerai, išleisim. Kas čia, aha. Minus 3, nesąmonė, parduodam iš karto. Neverta net laikyt. Gerai, gal atsirado kazino. Ne, neatsirado. Ne, iki epizodo galo reiktų susirinkt žetonus. Būtų taip gerai 10 tų sukimo, ne 9. Gal gausim iš dvi kovos, tikiuosi, po 30 sekundžių. Palaukim. Čia dar pusę sekundės irgi palaukim. Vai, ne pusę sekundės, pusę minutės irgi palaukim. Kad būtų vieno daugiau negu reikia. Jau man atrodo sakiau kodėl, tai nesikartosiu. O, lygo po 5 minučių. Pala, kiek čia laiko tobulinasi? 14 minučių. O, gavom medį, man atrodo. Beje, pala, o, galim užsidėt. Dabar iš vis atrodo, beveik atrodom kaip džiunglėse. Visai neblogas slėptuvės, sakyčiau. Bent jau namas. Aišku, kiti namai tai netrodo kad džiunglėse, bet užtat mes atrodom. Gerai, pusė minutės praėjo. Galim užpult. Kiek? 89%. Gerai, įvykdysim. 20, nagi. Kur, ką čia paimt? Narkomano vėl. Nagi, kad iškristų žetonai, prašau. Ir mano prašymas neišklausytas, kaip vakar prašiau kompaniono, tai nedavė, tai ir dabar neduoda žetonų. Nieko. Jeigu ką, tiesiog praleisiu vietą iki kol praleisiu, nu, laiką iki kol gausiu tų žetonų. Nes daug geriau sakyčiau 10, o ne 9. Toks gražus skaičius. Na kągi, baigim dar vieną misiją. Pala, gal kur nors niekur nėra žetonų, kiek man jų reikia? Man reikia 9 žetonų. Pala, ne, imam trumpiausią. Šitą daugiau patirties duoda netgi. Gerai, praleidžiu. Tiksliau, grįšim, kai ką nors darysiu įdomaus. Ar grįšim, kai baigsis misija. Pagaliau lieka, nu, 5 sekundės, va dabar galim užbaigti laiko misiją. Jeigu po šios laiko misijos neatsiras misijos su žetonais, tai. Na tai. Laukit, kol
tiksliau sugrįšim, kai turėsiu žetonų arba dar ką nors darysiu. Gerai, grįžtam, dar neradau žetonų, bet tuoj galiu puolimą prieš karą vienas daryti, tai vėlgi užsidedu geriausius vaidinius, nes iš tokių kovų galiu gauti žetonų. Nu, tikiuosi laimėsiu visų pirma. Nu, bet turėčiau laimėti. Gerai, laimiu ir... Nėra žetonų rimtai, taip dažnai duodavo žetonų. Kas su tais žetonais, aš nesuprantu. Dar daugiau svaidinių netekau, nu gerai. Vėl grįšim. Nežinau kada, greitai. Dar misijos neradau, bet užtat galim pabaigti treniruoti. Tai nieko nelaukdami, tai ir padarykime. Gerai, gaunu 2 britiškus, užbaigiam. Nu gerai, intuicija, kodėlgi ne. Dar vieno mažiau bus. Gerai, sugrįšim. Vėl. Nežinau kada. Gerai, aš vis dėlto pasidaviau, jau praėjo, nežinau, gal 10 minučių, vis niekaip nesugebėjau gauti ne vieną žetoną. Misijose jis nepasirodė po kelių misijų, taigi atidarysim 9 kartus kazino, išsuksim tiksliau, ne 10. Gerai, kas čia rašo, žinote. Ai, padedu. Slėptuvę taisyti nu žodžiu, gerai. Pradėkim, prašau ką nors išsukti. Nes gal geriau neprašyti, nežinau. Vėl patirtis, valio. Nežinau. Iš 20 vakar išsukom tik tai stimuliatorius. Iš 9 šiandien. Ką išsuksim? O, įgūdžiai taškai. Gerai, bent jau tiek. Aišku, norėtųsi geresnių prizų. Pavyzdžiui, to. Plius. Aha, vėl nieko, dar 5 sukimai. Kaip netikėtų, nieko negaunam. Vėl nieko negaunam, kaip netikėtų. Ar iš vis verta su to kazino prasėt? Aš nesuprantu, kiti gauna kompanionų pilną, aš nieko negaunu. Vėl nieko. 3 sukimai. Nagi. Nagi, kas nors. Kompanija. 2 sukimai. 96 lygis man. Nu palašė, šeigužių taškai galim. Aš dabar ignoruosiu tą žinutę, man visiškai nesvarbu. Greič, kur tas kazino? 2 sukimai, prašau, kas nors iškristų. Nagi, nieko vėl, 4000 patirties. Paskutinis. Nagi. Jeigu vėl nieko nebus. Ir vėl nieko nėra. Nekenčiu kazino, ate.